Vasara švenčių ir susibūrimų metas. Bene triukšmingiausiai miestuose ir miesteliuose švenčiamos Joninės, prasminga ir gražia šventė tapo Liepos 6-oji, kai švenčiame pirmojo suvienytos Lietuvos valstybės valdovo kunigaikščio Mindaugo vainikavimo karaliumi šventę valstybės dieną. Panevėžio rajono kultūros darbuotojai sako, kad švenčių reikia ir jų netrūksta. Aišku, kad kuo daugiau švenčių, tuo smagiau gyventi. Ėriškių kultūros centras apima ne vien tik tai Ėriškius, bet ir amatų centrą, linų muziejų, tai mes ir prie muziejaus tų švenčių visokiausių turim, ir amatų centre šventi, ir mažyčių, ir didesnių švenčių, ir Upytės pačios, kraštiečių susitikimai, va dabar Liepos mėnesį kaip tik bus ir Mindaugo ta karūnavimo šventė didžiulė ant Čičinsko kalno ir tos kraštiečių susitikimo šventė. Populiariausios pasak kultūros darbuotojų kalendorinės šventės su savo išlikusiomis ir naujomis tradicijomis. Tačiau vasarą netrūksta ir vietos bendruomenių organizuojamų susibūrimų ir susitikimų. Šventės tai yra truputėlį toks staptelėjimas tarp darbų. Staptelėjimas ir numatymas, ką toliau veiksime. Tarsi surikiuoja metus į tokią eilę, kada kažką dirbame, na ir ateina laikas, kada turime pasibūti draugėje, susiburti bendruomenėje, mažose kaimeliuose, galbūt dideliuose miestuose, kada skubėjime mes nesusitinkame vienas kito. Tiesiog švenčia žmonės, kraštiečių šventės labai išpopuliarėjo, kuomet iš visų Lietuvos ir ne tik Lietuvos, iš pasaulio kraštų žmonės susirenka į gimtą kaimą, kad pasimatyti, kad pasibūti. Manau, šventės reikalingos kaip ir prieš 100 metų, taip ir dabar. Žinoma, daugelis nori to šventės ir ypatingos, kad jin būtų kažko nepaprasta, todėl labai smagu, kaip pati bendruomenė iniciatyviai jungiasi ir kažką veikia šventės pasiruošime, todėl ir ta šventė tada būna labai išbaigta, todėl kad kiekvienas nors dalelį į tą šventę įneša. Aušra Sidorovienė sako, kad atsikvėpti nuo darbų žmonės visada mėgo. Tad džiugu, kad šventė švenčiamos, o po pasaulį išsiblaškę kraštiečiai bent vasarą susibūrė draugėn pabendrauti, prisiminimais pasidalyti ir patys sau susikurti šventę.